Labas vakaras, tai Lietuva tiesiogiai. Dokumentinis filmas, kai apie Jurbarką skambėjo jidiš, sukėlė vertinimų audrą. Amžininkų pasakojimai apie žydšaudžius įžiebė kai kurių vietos bendruomenės narių ir filmą parėmusios Jurbarko savivaldybės pyktį. Kūrėjai apkaltinti lietuvių juodinimu ir paprašyti juostą pataisyti. Autoriai neketina paklusti cenzūrai. Apie situaciją, taip pat apie lietuvių ir žydų santykius, kalbamės šį vakarą studijoje. Saulius Beržinis, filmo režisierius. Labas vakaras. Sveiki. Algimantas Kasparavičius, istorikas. Sveiki gyvi. Sveiki. Ir Seimo narys Gintaras Songaila. Sveiki. Pirmiausia, pažiūrėkime filmo ištrauką. Jurbarko žudikų komanda, sudaryta iš Baltaraiščių, buvusių Šiaulių ir policininkų, kuriai vadovavo Jurbarko gimnazijos fizinio lavinimo mokytojas Mykolas Levickas, mano buvęs auklėtojas. Levicko vadovaujami policininkai Šiauliai ir Baltaraiščiai vykdė žydų ir kitų mirčiai pasmerktų žmonių gaudynės, areštus ir žudynės. O hitlerininkai jau tenai nešaudė, o tik filmavo ir fotografavo. Patys nedalyvavo, čia lietuviai tvarkykiteis jau. Pasibaigus masinėms žudynėms ir išdalinus nužudytų žmonių turtus, baldus į kitą turtą, žinau, baldai, pavyzdžiui, net ūkininkai suvažiavo, net muštynės tiesiog dėl tų drastaskėsi. Mokytojas Andrikis, kuris čia kalbėjo, pats savo akimis žudynių nematė, jisai pasakojo tai, ką jam pasakojo kiti žmonės. Telefonu susisiekime su Jurbarko savivaldybės kultūros skyriaus vedėja ponia Daura Gedraitinė. Labas vakaras. Labas vakaras. Ponia Daura, kokių priekaištų turi jūsų savivaldybė filmo kūrėjams? Tuos priekaištus mes jiems esam surašę ir pateikę po pirmos filmo peržiūros. Tie priekaištai tai yra tiesiog prašymas, kad atsirastų temų apie tai, kaip Jurbarko žmonės ir slėpė žydus, rizikuodami savo gyvybę. Tokių žmonių tikrai yra, jų dar yra gyvų ir tikrai įdomi būtų šitoji medžiaga pateikta filme. Sutartį filmo gamybos buvo įvardinama, kad Jurbarko, tai bus medžiaga apie Jurbarko krašto žydų gyvenimą. Tai filme yra netiekiau daug to, būtent konkrečiai žydų, su žydai susijusios medžiagos. Filme panaudota medžiaga iš kitur. Ponia Gedraitinė, aš noriu pasitikslinti dar dėl vieno jūsų reikalavimo, kuris buvo skelbtas spaudoje. Ar tiesa, kad jūs reikalaujate neskelbti hitlerininkams talkinusių jurbarkiečių pavardžių? Mes prašėme. Mes nereikalavome, tai nebuvo reikalavimas deklaratyviai reikalauti, mes šito nedarėme. Mes tiesiog prašėme jų, kad šitas pavardės, šių pavardžių neminėti. Todėl, kad ateina vaikai, kurie dar nešioja šitų žmonių pavardės, tai yra jų seneliai. Na, kuo tie vaikai kalti? Ir filmas pagal pirminę jo sumanymą ir sutartyse tai yra fiksuota. Turėjo būti edukacinis filmas, būtent skirtas rodyti mokykloms, bendruomenėse, ne tik muziejuje. Kokių veiksmų ketinate imtis, jeigu režisierius nesutiks filmą pataisyti, kaip jūs pageidavot? Negaliu šito pasakyti, čia nėra mano vienos pozicija, tai yra rajono pozicija ir tikrai negaliu atsakyti dabar jums šitą klausimą. Ačiū už pokalbį. Režisieriau, jūs griežtai atmetėt Jurbarko savivaldybės siūlymą jūsų filmą pataisyti, jūs netgi demonstratyviai nepaspaudėt rankos merui. Jūs įsižeidėt? Matot, aš įsižeidžiau dėl to, kad per 40 metų darbo Lietuvos kinui aš buvau Jurbarko valdžios žmonių, mero ir ką tik tai kalbėjusios kultūros skyriaus vedėjos pavadintas Lietuvos priešų. Tai buvo viešoje erdvėje, tai buvo laikraštyje Šviesa. Dabar
Man buvo labai keista girdėti, ką tik tai telefono pokalbyje, kultūros skyriaus vedėjos Dauros Gedraitinės melą, nes raštu mes nesame gavę jokių reikalavimų. Šitie reikalavimai, apie kuriuos kalba kultūros skyriaus vedėja ponia Daura Gedraitinė, jie buvo mums sakyti tik tai žodžiu. Mes lygiai taip pat mes atsisakėm išimti žudikų pavardes ir ten vyko diskusija. Buvo pasakyta, kad aplamai Jurbarke žydšaudžių nėra, kad Jurbarko žydus išžudė iš Tilžės atvažiavęs gestapininkų būrys. Ir mūsų vienintelė pataisa, kurią mes padarėme po šitos diskusijos ir po šitų pageidavimų, pasakyti, kad išimkit žydų žudikų pavardės. Vienintelis dalykas, ką mes padarėme, mes visas minimas pavardės, mes ekrane patvirtiname dokumentais iš Lietuvos ypatingojo archyvo. Galbūt filme tikrai trūksta informacijos apie tuos Jurbarko gyventojus, kurie gelbėjo žydų šeimas nuo sušaudimo patys rizikuodami. Tai irgi yra kultūros skyriaus vedėjos ponios Dauros Gedraitinės antrasis melas. Todėl, kad filme yra visas epizodas ir visa Jurbarko savivaldybė susirinkusi žiūrėti filmų prieš akį su meru liberalcentristų ponu Juškumi šitą epizodą matė. Ten yra epizodas, mes specialiai važiavom į Jeruzalę. Jeruzalė yra Lietuvos gelbėtojų, lietuvių siena, kurioje yra taip pat išrašyti Jurbarko žydų gelbėtojų lietuvių vardai ir tas epizodas yra filme. Jūs teigiate, kad perduosite Jurbarko savivaldybės poziciją pagrindinėms pasaulio žydų organizacijoms ir tuomet pažiūrėsite, kuo visa tai baigsis. Kokios tų organizacijų reakcijos tikitės? Aš nežinau, kur taip yra teigiama, kad mes perduosime. Mes kol kas nieko neperdavim, bet mes gavom labai daug jau užklausimų apie tai, tiesiog tuos ratilus, kurie pasirodė po to, kai pasirodė šita publikacija Jurbarko laikraščiai. Mūsų iniciatyva, mes nieko neperdavim. Mes tik tai siunčiam Jurbarko laikraščio šviesą kaltinimus. Išsakytus Jurbarko savivaldybės mums. Telefonu mes susisiekėme su Rasa Grybaitė, kuri yra Vinco Grybo muziejaus vadovė ir beje, jinai yra anūkė Vinco Grybo, kuris buvo sušaudytas kartu su kitomis aukomis. Labas vakaras, ponė Grybaitė. Labas vakaras. Kaip jūs vertinat savivaldybės priekaištus Sauliaus Beržinio filmui? Na, iš pradžių tai aš susipažinau apie tos priekaištus tik tai toje medžiagoje, kuri buvo skelbiama Jurbarkų spaudoj, Jurbarkų laikraščiuose. O po to, kai buvo suorganizuotas viešas filmo pristatymas, man buvo labai įdomu pasižiūrėti, dėl to, kad labai keista buvo, žinant, kad tai yra kuriamas filmas Sauliaus Beržinio, ir tokie priekaištai, kurie vat, buvo publikuoti laikraščiuose, man kažkaip tai galvoj nelabai susivedi, kad tai gali būti teisingi priekaištai, ar bent jau net argumentuoti kažkiek tai dėl to, tai kad žinant, koks žmogus, kuriam žmogui yra patikėta sukurti dokumentinį istorinį filmą. Ponė Grybaitė, jūs mane girdit. Norėčiau jūs nutraukti ir paklausti, ar jūs galvojat, kad Saulius Beržinis negali klysti? Kai pamačiau šitą filmą, aš ir ne vienas buvo daugiau ir mano šeimos narių ir kitų jurbarkiečių, kurie mini baisiasias tas datas 41 metų Liepos 6 dienos. Jų reakcija tai, kad jie nieko nei baisaus, nei iškreipiančių faktų tame filme nemato. Ir atskirų žmonių, veikėjų ten pasisakymai, kad negalima bus rodyti vaikams, kad žiais jaunusios ar jauniausios kartos kažkokius tai kaip asmenys įžeidinės, jeigu bus minimus pavardys jų senelių ar prosenelių. Tai aš taip galvoju, kad reikėtų labiau įsigilinti į patį faktą, koks yra filmas. Tai yra istorinis dokumentinis filmas, faktai yra visa teisybė, o nebuvo kurtas filmas, kad tai yra
nu, kaip Labanakt vaikučiai arba specialiai vaikams adaptuotas edukacinis filmukas. Ačiū už jūsų poziciją, ponė Grybaitė. Mes sugrįšime į studiją iš kart po reklamos ir bandysime žiūrėti į problemą plačiau ir padiskutuoti. Likite neperjungę kanalo.